Artėjant vėlinėms mirusiųjų pagerbimo dienai, kviečiame apsilankyti parduotuvėje Gėlių pasaulis. Čia didžiausias Kėdainiuose – dirbtinių ir gyvų gėlių, karališkųjų ir daugiažiedžių chrizantemų, skintų ir vazonėliuose, viržių, įvairių spalvų rožių ir kitų gėlių pasirinkimas. Gėlių pasaulyje taip pat galite įsigyti vazų gėlėms merkti, įvairių formų žvakių ir įdėklų joms, gedulingų puokščių. Jas galima užsisakyti iš anksto. Užsukę į Gėlių pasaulį, jūs tikrai rasite tai, ko jums reikia. Parduotuvė Gėlių pasaulis, įsikūrusi Kėdainiuose, Jono Basanavičiaus gatvėje 31, dirba pirmadieniais, šeštadieniais nuo 7:30 ryto iki 19:30 min. Sekmadieniais nuo 9:00 iki 18:00.